Taigi sveiki, visi su mumis sveikinusi Šaidis. Šiandieną sutinkame Fortnite ir darome pirmo ginklo challenge'ą. Tai kokį mes rasime pirmo ginklo stoj ir turėsime visą mešą varyti nuo pradžios iki galo. Jo, varom čestą atidaryti. Atidarom čestą. Ai, ne, jau gaunam famosą. Ne. Fuck. Not good. Not good. Okay, kai ne faina. Viskas, turime emkę. Okay, antram aukšte. Sveikas, sveikas, ačiū tau už tai, kad tu man atnešiai lūto. Okay, čia čiūvai laksta. Taigi, dabar, kas žiūrite, davai pabandom surinkti kuo daugiau laikų, kiek įmanoma, kuo daugiau. Gal išėjus kokius 500 netyčia laikų, bet aš abejoju, bet būtų žiauri faina, jeigu 500 laikų surinktumėm. Nesujaučiu net niekada tiek surinkęs, čia būtų naujas rekordas. Davai, hebra, paspaudžiam laiką. Ir dabar leidžiuosi aš ir į teilą, nes čia man dažniausiai šiaip pasiseka. Oh my god, davai kažką iš čia su gera daug, tik ne snaiperį, prašau. E vėl emkė. Oh my god, vis tiek, aš nieką nenušausiu tą emkę. E, mane užšaudo. Viskas mirė. Jeboj. Yra čestas, bet davai. Šildukas, bent jau vis šistas. Bent jau kažką gavome. Dabar reiktų metkitą rasti ir realiai būčiau ready to go. O kai bėgame iš tos namelius parduotuvėlės. O, šildas. Ką tu čia veiki? Aš tą biškį priglausiu. Manau, tu nesupyksi. Da čia shotgunas. Visai nice norėčiau paimti, bent shotgun tikrai būtų geriau. Ir bus viskas. O, džek-džekas, netgi dar geriau. Ir aišku, skaras. Nu tai kaipgi nebus geri ginklų, kai aš filmuoju video. Ir opa, mes turime fucking šitą džek-džeką, kas yra žiauri nice. Na, aišku, galėtų šilduką duoti daugiau, bet tarkim, garsais taip. Čia realiai skaitos kaip vieno ginklo. Tikriau, jo, vieno ginklo iššūkis čia realiai skaitos, nes nu, daugiau negalime neštis. Pirmo ginklo iššūkis. Vis tiek, tas pats realiai. A, kas čia? Vau, čia buvo metkits. Aš da pirmai turėjau tokią mintę, gal nait patikrinti, pasižiūrėt, gal bus metkitas. Ir tai buvo metkitas. Noriu priminti, kad bandžus viską galime imti skyrus ginklus. Kokią pirmą ginklą randame, su tokiu ir būname. Ir tai tik tais hečiotas daro pem damage'us, to pilka amka, eina savo. Oi, netyčia, netyčia, atsiprašau, nepykit ant man. Tiesą pasakius, aš šiandien net šūvių jokių pirmai negirdėjau. Ir net nelabai panašu, kad čia būtų kažkas lūtinta. O, paradom šildukų, ką tik iš čestuko, kas yra nice. Ir kulko nemažai turi viską, realiai aš turiu dabar tik tais šaudytis ir viskas. Aš galiu dabar spaminti, nes aš kulko 200 turiu, tai čia pakankamai yra. Kad galėčiau pribaigti kokį čiūvą. Oi, ne, čia pastačiu. Ir davai, nieko negaunam realiai. Gerai, kulko gavom benžu, nusai. Ai, va, čiūvai, du čiūvai. Piškinas ir viens kitą nepataika. Varo, aš jas užrušinsiu ir paimsiu vieną iš jų. Tai jau nusižuda vienas, o kitą aš pats pribaigsiu. Tas mirė. Tas irgi mirė. Tak čia kažkai atrodo to mobiliako žaisti ant telefoną. Gal biškin nustylinu. O, blemba. Kaip aš įsigandau? Oh my god. Gerai, skrendam iš ir viskas, aš nenoriu rautis tenais. Man nepatinka tas čivėlis, jis mane labai užsipuolė ne vietoj. Gerai, gal aš išgersiu šitą. Sulurpa per tą laiką, jis man ir šildą atstatys ir gyvybių. Gerai, gyvybės jau atstatė, tavo šildą tegul atstato visą ir būsim ready to go, realiai. Jis vis dar nepasiduoda persekiojimu. Vis dar čivėlis sugeba persekioti. Mane tai jau būtų užknisę taip toli bėgti ir persekioti. Gerai, iš čia manęs nieks nenpils. Tik tas čivėlis galėtų ateiti. Ir aš gal jį nupilčiau pats. Ne, bet jis kažkur labai toli. Realiai mes dabar galime kempinti, nes aš nematau geresnę dalyką, ką man daryti.
Gerai, jaučiu judam iš šiandien, šiandien yra labai jau ką veikti, o ten taškas. Dvim damage'o, easy. Dvim damage'o iš tos semkos padarėm. Tam, kad nulį damage'o realiai dar veikti. Ne, nenušausiu aš jo taip. Čia yra be šansų, realiai čia bereikalingas šaudimo. Kodėl čia neinstatyti? Ok, čia yra čiūs. Nu, avapino jį. Man irgi toj nuavapins. O blemba. Visi žiūri su to savo avapu. Gerai, aš bijau būti irgi nusnaipins. O ne. Aš nenoriu mirti, aš per jaunas mirti. Oh my god, reikia dar į zoną bėgti. Dai, gal kažkas teis, mes 7 gyvę esam, 7 ir aš esu vienas iš jų. Ujetus. Čiuvelius. Fuck, pat savo išsigriau šitą grybą. Lema kulkų nėra. Oh my god. Mirė, eik tu sau. Aš galiu tipo semką taip dar paimt žmonės. Jo. Ten dar kempinčiuvas už namelę. Ne, nesprant tolko, kad jis nubėga ir tupi tiesiog. Bet gali būti tokia tikimybė, kad jis įskaupinasi. Mes galim prisidėti repą ir nukilinti žmogų. Žinau, kad galim. Žetinam, taip pridedam. Ir taip, va. Vsio, mes esam ultra safe. Ir jis net nežino, jaučiu iš kur šaudėm. Nors jaučiu pamatę. Ha, eliminatinau. Ha, pataikiau. Blemba, aš bijau, mane nusnaipint gali. Ha, dar gavai damage'o. Rūkyk batoną. Dar pataikiau. Gerai, dabar svarbiausia yra čia dingti. Tegul staška, aš vis tiek jau nebe čia. Jis apšaudė, manęs jau ten nebėra. Jis tai ten, aš matau tigi. Tai aš matau, jis kempina. Mes trys esam gyvę, eina, sau. So. How is that even possible? Kaip nepataikiau? O ne. Eliminatinau. Holy crap. Aš eliminatinau čiūvą. Hebra, mes viens prieš vieną likom. O blemba. Eik tu na. Taigi štai toks buvo video. Iš tikrųjų mes turėjom laimėti, nu tikrai, nu. Bet tas čiuvelis irgi kempino namai ir jis mane tiesiog nušovė su granatom. Aš neturėjau kur dengti, tai ačiū, kad žiūrėjot, paspausit tą like ir subscribe mygtuką ir susitiksime kitame video. Iki kito karto. Ate.